Labas rytas, mėly prekiautojai, su jumis Gintautas Vaškevičius, Teletreiteras Kaladovas ir šiandieną pabandysim pažiūrėti, kas vyks šiandien pirmadienį 19 gruodžio. Taip, jau išėjo keletą naujienų, iš tikrųjų, tai būtent iš Japonijos prekybos balansas, kuris, na, sakyčiau, daug prastesnis negu tikėtasi. Apskritai, lyginant su ankstesnė reikšmė, tai yra ženkliai nukrytęs. Antras dalykas, vėlgi, tai Naujosios Zelandijos verslo pasitikėjimo indeksas, kuris, na, truputį geresnis. Na, o šiandieną bus IFO prognozės, tai būtent verslo sąlygų indikatorius iš Vokietijos. Bei 16.45, bet nesvarbiausia naujiena iš JAV, tai būtent paslaugų sektoriaus kainos gamybos, na, verslo pasitikėjimo indeksas. Taip, taip, antradienį, tiksliau šią naktį, na, iš pirmadienio antradienį naktį bus iš Japonijos banko sprendimas dėl palūkanų normos, na ir bendras Japonijos centrinio banko, sakykime, spaudos konferencija ir pareiškimas dėl piniginės politikos. Na, tai gali šiek tiek pajudinti iš tikrųjų Japonijos jeną, tačiau kažkokių taigių sprendimų aš labai daug nesitikėčiau. Nors, aišku, žinant, kad šiuo metu Japonijos jena gana stipriai yra nupigus, manau, kad jiems kažkokių sprendimų šiuo metu gali neprireikti. Taip, žiūrint į grafiką, na, mes matom, kad iš tikrųjų net ir savaitiniam grafike yra pramuštas tas palaikymo 1.0460 lygis. Kaina buvo praeitą savaitę ir užsidarė žemiau to lygio, tai vėlgi kaina užsidarė iš tikrųjų maždaug, jeigu pasižiūrėt, taip, užsidarė būtent 1.0441, tai beveik 20 punktų žemiau. Na ir galiu pasakyti, kad bendrai šiuo metu, na, tendencijos išlieka žemyn. Tačiau iš karto pasakysiu, daug kas visada tikisi, kad gruodžio pabaigoje būtent vyksta pelnų fiksacija. Būtent šiuo metu, na, reikėtų tikėtis dolerio pelno fiksacijos, nes per paskutinius 2 mėnesius doleris pabrango gana ženkliai. Euro atžvilgiu jis pabrango 7,5%, jienos atžvilgiu pabrango 15%, tai yra daug, žinant, kiek valiutos juda per vieną dieną. Ir šitoj vietoj, na, galima būtų tikėtis kažkokį tai pelnų fiksavimą, tačiau 2013, 2014, 2015 metai rodė, kad, na, tas fiksavimas taip ir neįvykdavo iki kalėdų, kainos toliau būtent krisdavo pagal bendrą tendenciją. Na, šiuo atveju tai būtų dolerio stiprėjimo kryptimi. Na, ir tas fiksavimas, apsivertimas įvykdavo būtent tam tarp kalėdiniam ir naujųjų metų laikotarpėje. Todėl, na, skubėti su, sakykim, tikintis, kad bus fiksavimas ir laikinai bent jau rinkos apsisuks ir ant to atidarinėti didelės pozicijas tikrai neverta. Na, euras smulkesniam grafike, valandinė, mes matom tokią dvigubą dugną. Tas dugnas kaip tik maždaug prieš valandą buvo pramuštas į viršų ir dabar kaina kaip tik grįžta prie palaikymo linijos. Manau, jeigu norim prekiauti tą dvigubą viršūnę, galim tikėtis, na, pakilimo iki maždaug 1.0530, 1.0520. USD JPY panašiai situacija, vyksta po truputį tarsi reversas. Vėlgi, na, čia galbūt toks apvali viršūnė gaunasi, taip, turėtų iš tikrųjų padaryti bent jau kažkokią korekciją ir tada galėtume tikėtis vėlgi grįžimą prie 116 kainos. Vėlgi, su Japonijos jena, sakyčiau, reiktų būti atsargiam, žinant, kad rytoj ryte, tai būtent naktį, 5 ryto, bus skelbiamos Japonijos centrinio banko palūkanos ir Japonijos vėlgi centrinio banko sprendimai. Svaras atšoko, jau galima sakyti, ir penktadienį. Šiuo metu jisai, na, jeigu ir buvo tas dvigubas dugnas susiformavęs, tai jau tas dvigubas dugnas yra atidirbtas ir man bent jau kol kas laikinai svaras tokia mistiškiausia valiutų pora svaro dolerio ir su svaru bent jau yra kol kas sudėtingiausia prekiauti.
Taip, USD CHF čia panašus dalykas kaip ir su euro, na, galbūt tą dvigubą, sakykime, tą viršūnę jau galima sakyti dalinai ir atidirbo. Tai vėlgi gali būti, kad kaina pasuks į kitą pusę. Kanados doleris, čia matome vėlgi labai įdomų momentą. Naftos kaina pradžioje tarsi ir buvo pakritus po amerikiečių JAV dolerių, na, sakykime, palūkanų normos kelimo, bet tačiau dabar jau, na, sakykime, nafta vėl atgavo savo pozicijas ir po truputį brangsta. Be to, jeigu žiūrėsim šią valiutų porą, štai čia yra suformuotas plaktukas. Plaktukas simbolizuoja apsisukimo kreivę, todėl jeigu ir yra kažką galima pardavinėti, na, būtent dolerį pardavinėti, kurioje valiutų poroje, tai aš manau, jos da Kanados doleris būtų bene saugiausias. Momentas, žinant, kad ir Brent nafta pabrango ir VTI lygiai taip pat. Euras kadas, na, atšoko nuo tos palaikymo linijos 1.3840. Čia kol kas man irgi tokių daug yra neiškumų ir lysti kol kas, bent jau sakyčiau, nėra ko. Naujosios Zelandijos doleris, na, tos žaliavinės valiutos visos, jos turėtų, mano nuomonė, bent jau, jei ne iki kalėdų, tai bent jau po kalėdų, tam laikotarpiu tarp naujųjų metų, padaryti korekciją, vis tik jos irgi gana nemažai atpigo. Ir šitoj vietoj, na, nei Naujosios Zelandijos, nei Australijos doleris nėra išimti. Na, paaišo ir Australijos doleris, matot, dvigubą dugną, tačiau į viršų kol kas panašu, kad, na, pramušimo bent jau nebus. Na, o bendra tendencija, aišku, išlieka krintanti būtent ir Australijos dolerio, ir Naujosios Zelandijos. Auksas iš savo pusės, na, pasiekė, sakykime, tas žemumas 1122 kaina buvo, dabar jau 1141, aš manau, kad bent jau 1150 tikrai mes atšoksim, na, o kaip toliau kaina pasisuks, vėlgi reikės tam tikrų naujienų, kaip sakoma, kad ta kaina būtų nustumta toliau žemyn. Euras jena netgi irgi nepaisant prastų Japonijos duomenų. Šįryt matome jau pakritęs euras jenos atžvilgiu. Na, visi iš tikrųjų laukia būtent rydienos, galima sakyti, centrinio banko sprendimo iš Japonijos pusės ir kol kas bent jau dauguma skuba pirkti kažkodėl tai jeną. Nors mano nuomonė ten galbūt greičiau, jeigu Japonai kažką ir darys, tai bent jau minkštinimo politika bus ir būtent kažkas susijęs su skatinimu. Na, kita vertus, jei skatinimo nebus, jena galėtų, na, truputį net ir pabrangti. Taip, čia dviguba viršūnė yra. Ta viršūnė, kol kas, sakyčiau, dar šiek tiek trūksta ją iki pramušimo, tačiau pramušus tą viršūnę, na, galima apie 100 punktų tikėtis tolesnio kritimo. Na, ir tas 100 punktų kritimas būtų maždaug iki 121.60, taip, maždaug iki čia. Vėlgi, greičiausiai tai vyks nebent tik tai po Japonijos centrinio banko kažkokiu tai naujienų skelbimo. Euras GBP, na, nesuformavo, sakykime, to pramušimo, taip, suformuotas tarsi, vat ir yra tas antras pėtys, tai yra galva pečiai, taip, pirmas pėtys, galva, antras pėtys daug mažesnis, viskas pagal taisyklės, figūra yra grafiko viršūnėje. Na, ir tiesiog aš asmeniškai laukiu, kada įvyks tas pramušimas, tai yra kada kaina užsidarys žemiau 0.8290, na ir tada tikrai bus galima tiesiog ieškoti, kur mes galėtume atidaryti pardavimo poziciją ir su tokiais, sakyčiau, visai nemenkais tikslais, tai yra minimaliai bent jau galima galvoti apie kokius 500 punktų iki 0.7800, na, o jeigu imti didesnį kažkokį tikslą, tai netgi ir nuo 7.6.0. Tai nėra tiek mažai, 700 punktų, virš 700 nuo dabartinės kainos. Ir manau, kad tas
pramušimas vis tik įvyktų. Šveicarijos frankas, Japonijos jena, panaši situacija. Tai yra šiandien vėl žmonės skuba pirkti jenas iš tikrųjų. Na, jenas paklausęs pastaruoju metu, tai yra būtent šiandieną. Na ir manau, kad tas pirkimas vėlgi susijęs daugiau mažiau su tuo, kad mes turim Japonijos centrinio banko sprendimą. Kreipti dėmesį irgi susiformavęs dvigubą viršūnę, taip. Ta viršūnė, na, bando pramušinėti tą vat kainą 114.20. Na, kainai užsidarius žemiau, dieniniam grafike tikrai galima atidaryti pardavimo pozicijas ir čia vėlgi bent jau, na, 80 punktų tikrai būtų galima tikėtis, tai yra iki 113.50, 113.40 tikrai kaina galėtų pasikoreguoti. Na, vėlgi viskas priklausys nuo Japonijos centrinio banko pranešimo ir sprendimų. Kągi, tiek būtų šiandienai, visiems linkiu sėkmingos prekybos ir sakau iki.